Sunku pasakyti, mes vyrai apskritai su emocijom šiek tiek prasčiau sutariam negu moteris. Ir jeigu reikia paaiškinti, ką tu jauti, jo, tai paprasčiau yra nupirkti žiedą. Tai šiuo atveju panašiai buvo ir su vaikais. Ten galbūt dar ypač mano auklėjimas iš tų tokių buvo, nu, sakykime, kur kaime augi, nukritai skauda, tai vyrai neverkė. Na, tai va, todėl dabar bandydamas prisiminti, tai turbūt tuo metu dar kaip diskutuodavom su Gintarė, su žmona, nu, mums vyrams sunku įsivaizduoti, ko nematai, negali paliesti, apčiuopti, ne, toks, nu, nėra dar, ne, daiktų. Tik tu supranti, kad bus, tarkim, kažkoks tai įvykis, bet jo nėra. Pradėjau galbūt jausti tos pirmus kažkokius virpuliukus, tą jausmą, kada jau pridedi tą rankytį ir ten kažkas bakst, oba, geras, tada jau kažkas atsitinka. Ir buvau tas pirmasis, pas kurį atnešė iš mamos iščių tiesiai mane rankas. Nu, labai fainas jausmas. Aš mielai, nu, tą procesą aš praeičiau daug kartų. Kalbant apie iššūkius su antroju, man buvo paprasčiau, kadangi Gintarė gal greičiau kažkaip atsistatė, plius dukrytė tame procese, vyresnioji jau kažkaip jinai labai norėjo ten būti mūci padėti. Nu, žodžiu, ir aišku, jau patirtis. Tu žinai, kad ten, nu, tas verkimas vaikui yra normalu, kad jisai verkia, jis turi verkti, nes jis nemoka pasakyti arba laiškų parašyti, arba patekstinti, ar ne, kitaip. Va, po to, kad ten, sakykime, nieko baisaus tą pampersą pakeisti ir ten nereikia nosis užsikimšti kiekvieną kartą. Va, nu, ir aišku, ir visi kiti dalykai buvo lengvesni. Tai man atrodo, kad aš tokį priemiu vaidmenį, kad vyresniai dukrytei stengiausi vis tik tais būti tėtis tas, nes jeigu mamai reikia maitinti, reikia ten pagulėti, pabūti, nuvažiuoti kažkur, tai kad jinai nesijaustų tokia atstumta, tai aš kažkaip liktais, vat, atsimenu, susitarėm, kad sako, tu būsi dabar jau ten, nu, vat, jai tas tėtis, daugiau tėtis plus mama. Mes netgi dar lankščiau būtumėm turbūt mielai savo tai leidę. Čia negražu taip gal sakyti, ar ne, išskaičiavimas. Nu, tiesiog procesą praėjom gyvenime, susikūrėm kažkokią tai bazę ir mes jau norėjom galbūt, taip sakyčiau, mano tėvų pavyzdys, jie buvo studentai, 20 metų mano tėčiui, mamai 19 buvo, tai aš tik privalumus matau tame. Jo, reiškia, neturiu pasakyti, palyginti, kas yra, jeigu vyresni tėvai, ar ne, koks tai pojūtis. Man atrodo, kad tai yra privalumas, kai tėvai yra jauni. Ir kadangi mes savo taip turim tokį svajonę, kad trys vaikai šeimoje bus, nu, tai tu paskui jau žiūri, kad tą ribą, nu, pasiekti gali, kur jau ten kaip nerekomenduoja, ten ir panašiai, tai kuo anksčiau pradėsi, to geriau. Aš galiu daug ką pasakyti, kaip aš galvoju, bet turbūt geriau, kai žmonės pasako iš šalies, ar tai iš tikrųjų teisybė, kaip tu galvoji, ar ne, nes save vertinti sudėtinga. Pasikeitė ir aš manau, kad nu, tas gyvenimas, kuris buvo iki tol, aš tai skaitau, va taip, nu, man taip atrodo, kad viską tai, ką tu veikiai iki tol, tai tik buvo, nu, va, kažkoks tai procesas, kuris tave atvedė į tą prasmę gyvenimo, tai yra būti šeimos dalimi. Žmogus yra skirtas tam, kad būti su šeima, ar, nu, ten bendruomenėje, taip, kokia geresnė bendruomenė negu šeima. Tai mano gyvenimas buvo toks, aš sportavau, pakankamai buvau, nu, sakyčiau, pozityvus pilietis, ar ne, tai aš tikiuosi, kad tokiu tėčiu jau tapau ir būsiu. Tai pasikeitė tik tai, kad jau turi, nu, labai aišku tikslą, kam tu nori būti geras, ar ne, jeigu taip, tai fainai, tai draugai, tai mokslai, nu, kažkoks rezultatas yra, ką gyvenime sieki. O čia viskas vaikai yra. Vaikai yra tavo tikslas, tavo gyvenimas ir tada, nu, manau, daug lengviau padaryti yra sprendimus iš principo gyvenime. Nu, kartais atrodo, kad tu kažką prarandi, kažko negali sau leisti, bet kita vertus taip yra paprasčiau. Yra vaikai, ką mes galim su jais nuveikti, ko galim, ko negalim, kaip bus toliau, planuoja, ir tai yra faina iš tikrųjų. Toks gyvenimas su perspektyva. Nes esam šokių mokyti, tai tų vaikų visą laiką yra. Ir tas ugdymo procesas, tas galbūt to kūdikio nebūdavo, bet jau ten, sakykime, jeigu vaikas jau mokyklinio amžiaus, netgi darželėje, mes kada pamokas vedi, tai jau tu susiduri su tom, nu, patirtim, ką tau iš tas vaikas, ką jam reikia duoti ir ką tu iš jo gauni. Bet jeigu konkrečiai dukrytės, tai jos kiekviena turi savo labai tokį savitumą. Jos yra panašios, bet tuo pačiu labai skirtingos. Vat jeigu Vakarė, vyresnioji dukrytė, jinai yra
labai, duoju, teisingai, pasakys žodį, labai orientuota į nu, tikslo turėjimą, bet pas ją tas tikslas toks yra meninis toks, ar ne, jinai, nu, jai ir jinai mėgsta piešti, dainuoti, kurti, vaikštų gėlytis renka, bet jeigu, sakykime, vat, prioritetų sudėliojini savo, vat jai reikia gražiai apsirengti. Tai tas užsispyrimas iki tokio lygio, kad išvies mamą iš kantrybės tėtį, močiutę, senelį ir visus, jeigu reikia, ten krikšto mamą gali pakviesti, nu žodžiu, niekas jai neįrodys, jai reikia. Nu, tai tada sėdi ir galvoji, o kam mes bandom tam vaikui įrodyti, kad jis ten, tarkim, neteisus tuo atveju, ar ne, arba kad reikia taip, kaip mes galvom. Tai va tas pasikeitimas vietomis. Aš pradėjau laiks nuo laiko atsisėdu ir galvoju, o kaip iš tikrųjų, ką tas vaikas jaučia, kad jis va taip nori. Ir tada tu pradėjai suprasti, kad tai yra tikroji tiesa. Tai tas toksai vidinių išjaustų poreikių patenkinimas, ne dėl to, kad visuomeniai priimta, kad su balta suknelė, pavyzdžiui, negerai eiti pasivaikščioti į pievą. Nu, jeigu tu gerai jautiesi su ta balta suknelė ir dėl to tavo laimės molekulių daugiau pasigamina, ir tai reikia eiti ir su ta balta suknelė į tą pievą žalę, reiškia, pienių rinkti ir ten išsitepliuoti. Tai tas pasirinkimas vat, pagal savo įsitikinimus, ar ne, kurias jeigu tu turi, vertybės galbūt netgi, kokias tas vaikas turi tuo metu. O vyresnioji mano, tai jinai labai, labai moka išreikšti jausmus. Jinai kartais moka ir jos pavaidinti, kai reikia, jaunesnioji, atsiprašau, pavaidinti, Gabrielė. Bet kita vertus, vat, kai yra tas momentas, kai reikia tuos jausmus parodyti, iš tikrųjų, tai nu, jinai moka prieiti, apsikabinti, ten, reiškia, supykti stipriai labai. Nu, mes žmonės, ypač vyresni, tai vengiam tų jausmų, parodytos jausmų savo, ar ne, nes kaip įvertins, ką čia pagalvos apie tave. Tai vat vaikai mokina tų tokių būt savimi. Baimė yra toks natūralus žmogui jaučiamas dalykas, ar ne? Tai vat, jeigu pažiūrėti tiesiog bendrai prasme apie baimę kalbant, tu visą laiką turi kelis pasirinkimus, ar ne? Nu, vat tarkim, matai prieš save mešką, kuri tave toj užpuls. Nu ir tu tada ką galvoji, ar ne? Galiu bėgti, galiu apsimesti negyvų, griūti ir tikėtis, kas atsitiks, arba galiu, nežinau, nu, turiu šautuvą, galbūt šaut, galiu pult, patakuot, nu kažką daryti. Nu, reiškia, gal meška ne pats geriausias pavyzdys, bet tarkim, ar ne? Tai tavo pasirinkimas yra. Svarbiausia, ir visi jie yra geri. Nėra nei gerai, nei blogai, tiesiog tu reaguoji situaciją. Klausimas yra pabandyti suvokti pasekmes to. Žinai, dabar priimtas sprendimas, kokios turės pasiekmes ateityje. Tai jeigu tu dabar kažkai bijai daryti pas dantistą, gydi dantų, nes tau skauda, yra skilutė, reikės pagręžti, tai, nu, vat vaikai taip daro, ne? Tai jiems dabar yra. Svarbu, kad dabar vat skaudėsi blogai, bet jeigu tu pakalbėsiu apie pasiekmes, kas bus po to, jeigu tu to nepadarysi, tai tada ta dabartinė baimė pasidaro maža. Tai jeigu jie kaip vyrai supranta savo, nu, vat tą procesą, reiškia, aš priimsiu sprendimą, nu, tarkime, nebūti tėčiu. Kokios tai pasiekmes bus jam pačiam asmeniškai ateityje, kad jisai galbūt, reiškia, nu, vienatvėje praleis, ar ne, savo gyvenimą, ta prasme, nes, nu, karmos taškai apsisuks atgal, ar ne, ir tiesiog taip niekas nebenorės jiems suteiktos galimybės. Ir ką tu prarandi, reiškia, kol tu esi jaunas tėtis, kaip tu bendrausi su vaikais ir kai tu būsi vyresnis žmogus, tai ta baimė, tai nėra blogai, tiesiog reikia nuspręsti, ką aš su jo noriu daryti. Pasiduoti, bėgti, apsimesti, kad, nu, tipo, manęs čia nėra, ar mesti iššūkį tai baimiai, išspręsti tą klausimą. Tai aš manau, kad apskritai vyro prigimtis yra imtis iniciatyvos. Tai čia reikia žiūrėti tiesiog, jeigu kaip vyrui sakyčiau, žiūrėk, nu, čia kaip čia pasakyti, riešutėliai tarp kojų yra skirti ne tik tais tada, kada jis naudojasi, bet tada, kada reikia priimti sprendimą atsakomybę už juos, tai ir turėk juos, kaip sako, visame gyvenime, visose sprendimuose turėk vyriškumą. Man asmeniškai, vienareikšmiškai. Tikiu, kad daugumai taip. Bet čia yra asmeninis potyris. Jeigu, nu, man labai fainai. Ir aš bendrauju su tai žmonėm, kuriem irgi tai fainai. Ačiū Dievui, nesutinku tokių, kurie sako, Jėzus Marija, didžiausia gyvenimo klaida. Nesutikau ir nenoriu sutikti tokių.